Aš esu Martynas Bakanas, developer leadas įmonėje Bidigree, kuri yra online mokymosi platforma, kurios unikalumas yra paremtas blockchain technologija ir žaidimo elementais. Mūsų platformą naudoja studentai, norintys pakelti savo karjeros lygį. Ir per mūsų gyvenimo laiką pas mus pradėjo mokytis jau daugiau nei 500 000 studentų, o mes gyvojame tik metus. Mūsų platforma naudoja 100 000 vartotojų, todėl debesų kompiuterija mums yra būtina. Studentai bet kurio paros metu ir iš įvairiausių pasaulio šalių nori mokytis mūsų platformoje, todėl mes negalime leisti savo jokių sistemos trikdžių ir AWS mums padeda susidoroti su šiuo iššūkiu. Pagrindinė mūsų naudojama AWS paslauga yra S3 duomenų saugykla. Kiekvieną dieną 10 instruktorių kelia savo kursus. Šiandieną visų instruktorių sukelta medžiaga užima 10 TB ir su kiekviena diena vietos poreikis tik didėja. Norint, kad visi mūsų studentai, esantys bet kokiam pasaulio kampelė, pasiektų savo kursų medžiagą, mes naudojame AWS Media Convert paslaugą. Ši paslauga leidžia konvertuoti mūsų video failus į įvairiausius formatus. Automatinių laiškų siuntimui savo vartotojams mes naudojame SES arba Simple Email Service. Esminis privalumas, kurį mes gauname, yra mūsų IT specialistų laiko taupimas. Visas AWS paslaugas, kurios mes naudojame, yra pilnai automatizuotas. Tinkamai jas sukonfigūravus, mums daugiau nieko nereikia daryti. Lektoriai tiesiog kelia savo video medžiagą, o visa kita vyksta automatiškai. Nemažiau svarbu yra tai, kad naudodami AWS mes sumokame tik už tas paslaugas, kurias naudojame. Kiek konvertuojame video, kiek saugome video ir kiek įsiunčiame laiškų. Šis lankstumas leidžia mums valdyti mūsų kaštus, nepermokyti už nepanaudotus resursus, kurių neišvengtumėm, naudodami savo dedikuotus serverius. Kadangi sparčiai augame, mūsų duomenų apimtis tik didėja, todėl mes nebijotinai ateityje naudosim daugiau AWS paslaugų.